Pareigūnė Konerė? Ar viskas gerai? Taip. Nieko tartino nematyti? Jo, bet jie triukšmavoja. Ai, čia jie triukšmavoja, ne? Norite palsėti truputėlį? Ar norite? Gerai, tada einam kartu su manim. Tai tada. Ten visai lengsma vieta, žinok. Aišku, trumpai pabūsim, bet nureikia, žinai, kaip būna. Žodžiu, ten prisijungsim, pašaudysim truputį, tada grįšim. Ta labai, labai gera vieta, iš tikrųjų. Visoms treniruotėms ten turėjo būti daugiau žmonių treniruotėse, bet... Ne visi matosi, nori dalyvauti tose treniruotėse. Dabar kaip tik naktinės bus, tai pamokinsiu tave truputį šaudyti, aš matau, kad tu dar naujokas, ane? O naujokas tikrai reikia pamokinti. Geras, ane? Matai, kokias treniruotės? Kokia treniruočių zona? Tikėkime gerai šaudai, pamatysime, kaip tau čia sekasi. Kas čia dabar? Palauk. Žiūrėk, tikrai tikiniai nusileidę. O tai? Negi kažkas šaudė juos. Įdomi čia. Nu nieko tokio. Ne, viskas gerai. Gal sugedo, žinai, kaip būna. Gerai, tada turi šovinių? Yra, bet taip. Tavo taikiniai bus kairiausiai, patys kairiausiai, matai? Gerai, dabar tupk, pirmą reikia tupti. Dabar į kairį šaunį vieną kulką ir antrą šaunį kulką. Kaip pasakau šaunį, supratai? Gerai, į pirmą į kairį, po to į dešinę. Na, aš pasižiūrėsiu, kaip tu čia šaudai. Pamatysim tavo įgūdžius, kur čia yra. Va, šitie. Jo. Va. Eik tu savo kaip arti pritraukia, iš tikrųjų. Ai, va, matau. Arai, į kairį taikinę, šaut. Šau. Neteisingai darai, dabar prasme, kas... aš sakiau, į kairį šaunį, po to į dešinį. Dabar prasme, į vieną taikinį ir į kitą taikinį, po vieną kulką. Nu, matau, tau dar reikės pasimokinti. Gerai, į kairį taikinį, šauk. Į dešinį, šauk. Į kairį. Į dešinį. Į kairį. Į dešinį. O. Iš visų sušaudytų taikinių, tai... Nu, tris šoviniai. Tikrai taiklus buvo. Gerai, dabar pažiūrim, kaip tu 100 metrų šaudai. 50 metrų čia buvo, tai lengva. Gerai, šauk dabar į kairį, į dešinį. Į kairį, šauk. Šauk į kairį. 100 metrų. Ar tu šovinių nebeturi? Ar sunku taikytis? Į kairį, šauk. Šauk į kairį. Kas buvo? What the fuck, tu užmigai? Kas čia buvo, dabar prasme? Be sąmonės, guli. Girdi, Konori. Atsijingiai. Užmiga po šiandus. Eik, tu savo. Ginklus ant žemės tokio... padedi, ginklus ant žemės. Kas čia vyksta? Metu. Meti ginklus. Va, išmėdžiau. Daugiau neturi, tikrai? Neturiu. Daugiau neturi. Neturiu, tikrai. Vienas kas čia vyksta? Matau kišenį, nemetau. Kas? Nematau kas, kišenį, ginklus. Kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Mes tave dabar grobėm. Aš nieko nepadariau. Gultis. Mes grobėm. O dieve. Gultis. O dieve. Kodėl jisai miega? Kas čia vyksta?
keliauji su mumis. Kas čia vyksta? O dieve, jūs ką mane grobėt? Jūs ką mane grobėt? A girdi? Kaip atrodo, judam? O dieve. Kas čia darosit? Jūs ką mane grobėt? Raminkis. Mirai, nes aš žinau, ką tu man padarėjai. Aš jau klausimu, tik tiesi judam. O dieve. O dieve, tai tu jiem viską papasakai? Galvojame, o dieve. O, o my god, tu viską papasakai? O my god, kas dabar man bus? Kas dabar man bus, kas dabar man bus? O oh my god. Niek, prašau, nieko man nedarykit, prašau, nieko man nedarykit. Racija, išmet. Gerai, gerai, gerai. Racija, išmet. Rai, rai. Išmet raciją. Išmečiau raciją. Vyrai, jis galėjo raportuoti tai apsauginiam bėgam kuo greičiau. O dieve. O dieve. Kas dabar bus man? Kas dabar bus? Kas man, nežudykit manęs, prašau. Negalvoju. Prašau, nežudykit manęs. Aš nieko nepadariau. Aš nekaltas. Aš tik vadas. Policijos vadas. Jisai šizofrenikas. Jisai šizofrenikas. Jis šizofrenikas yra. Kas čia jo klausas? Enoksai, Darijo, jūs kuo labiau tikėt, ar kažkokio kalėjimo vadu, ar žmogum, kuris jums numetė smegenis ir kraują kažkieno? Šizofrenikas. Aš nieko nežinau. Apie ką jūs čia pasakojat? Nieko ten nebuvo. Nieko aš nežinau. Kur įrodymai? Nėra įrodymų. Nieko nežinai, žinai kokius įrodymus. Aš neisiu. Aš nenoriu eiti. O dieve, no. Keliaujam kaukšinį. O dieve, nežudėkime. Au, skauda. Skauda, au. Einam. Jūs bet žinot, kad aš esu? Kas aš esu? Žinot, kokias pajėgos manęs ieškos? Ateik čia. Kas tu esi? Tu jį kaip, va kas tu esi? Visas ištisas pajėgas dabar manęs ieškos. Nežiūrėk. Jūs labai stipriai padarėt didelę klaidą, žinokit. Jūs labai... O kai tave ras, jau bus įsipjausėtas gabalais, supranti? Jūs negalite to padaryti, nes aš esu labai svarbus žmogus. Aš nemanau, kad jūs mane taip imsite ir pjaustysite. Įrodik mums, kad tu svarbus. Kur parašyta, kad tu svarbus? Patikėkit, tai yra labai svarbu parašyta. Vienintelis dabar tavo būdas išgyventi, duosi man savo aprangą, pasakysi kodus ir eisiu susitikti su tuo Ivanu mokslininku. Jis neegzistuoja, apie kokį čia mokslininką, aš nekiai šizofrenikė tu. Neegzistuoja, to aš tau parodysiu, kaip neegzistuoja, keliaujam taip. O dieve, kas čia dabar vyksta, prasme, ką jūs su manim darėsit? Ką jūs su manim žadat daryti? Kur jūs mane vedat, kaip suprasti? Nevedam jo į ten, kur mum reikia įvest, vedam jį tiesiog, nuvedam į kokią nors apleistą vietą, kad jis nesužinotų, kur yra, nu tai, kur, apie ką jis galvoja. Kur jie čia mane veda, kaip suprasti? Keliaujam čia, paskui mane. Gal bandyt bėgti? Aš man atrodo bėgsiu. Dabar bandysiu bėgti. Dabar. O! Dainė. Ne. Kur tu eini, ką? Ne. Kur Enoksas? Čia kur Dario? Einam. Dario, sveikas. Einam, sveikai, tarau. O dieve. Mato tą namelį, ten jį laikysim ten kol kas. Kur jūs mane vedat? Ar atmirai? Ką? Kur jūs mane vedat? Palauk, sekundėlę. Sekundėlį, palaukiam. Dėdėsi. O dieve, Ką jūs man... Dėkis. Aš nieko nebematau. Aš nieko nematau. Kur jūs mane vedat? Enoksai vedi. Kur mane vedat? Savo bazės, Enoksai. Jis nieko nemato. K-
Kur jūs mane vedat? Vedam. Kur vedat mane? Kur jūs mane vedat? Aš nesuprantu. Ne tavo reikalas, kur vedam. Kur vedat mane? Kas čia darosi? Aš nematau, kur einu. O dieve, tuoj aš nukrisiu. Kaip nestumdykit manęs taip žiauriai. Kur jūs mane vedat? Kaip suprasti? Aš nematau, kur aš einu. Viskas, ramiai. Kur aš einu? Kur jūs mane vedat? O dieve, aš... Sraigtasparnis, fuck. Atsiprašau, paleiskit mane, aš nieko nepadariau. Štai ir pajėgos manęs ieško. Aš čia! Čia judam. Aš čia! Sraigtasparni, aš čia! Gelbėkit mane! Padėkit, mane pagrobė! Padėkit! Padėkit! Sraigtasparni! Aš girdžiu paieškos sutelktos dėl manęs. Ką jūs padarėt? Mes čia ir slepiamės. Kol kas paspėmės. Pabūk čia, Noksai, saugok jį, aš einu, vienas. Pabūk čia. Ateini. Kur jūs mane... Au! Nieko nematau. Kur tu čia? Kur tu čia esi? Žiūri į tą pusę, žiūri į sieną. Prašau, nežudėk manęs. Pohavė. Ir nejudė. Kas čia darosi, prasme? Aš girdžiu, pajėgas šaudai kažką. Pajėgas šaudo, čia dėl manęs. Ei, aš čia. Padėkit. Ne, prašau, nemušk manęs. Prašau, nemušk. Aš labai bijau. Prašau, nemušk manęs. Aš geras žmogus. Aš turiu žmoną, vaikus du turiu. Du vaikučius. Pagalėk mano vaikų.